Su studijoje vienas iš kandidatų Vytenis Andriukaitis. Labą vakarą dar sykį. Labą vakarą. Ir aš dabar žiūriu jūsų rezultatą pagal tai, kiek yra atsiųstų balsavusių žmonių rezultatų. Tai jūs kol kas 5,5. Tai pagal apklausas paskutinėsias, kurios buvo šią savaitę, tai jūs lyg siektumėte 6,6% rinkėjų balsų, ketvirtas po trijų lyderių. Tai regis kol kas bent jau ta tendencija tokia ir išlieka. Kaip jūs galvojat, ar nebuvo problema tame, kad visgi jūs per vėlai iššokote į tą rinkimų traukinį, taip. Nors sujudinot bangas? Nėra abejonės, kad taip, nes negalėjau kitaip. Aš buvau suvaržytas savo užimamų pareigų ir visi tą žinojo, kad aš galiu tik tai įsiterpti rinkimus, kai jau gausiu leidimą iš komisijos pirmininko ir kai būsime padarę visus tos darbus, be kurių komisija negali pasitikti Brexito scenarijų. Tai viskas taip, nieko nepadarysim. Bet taip, jūsų atsiradimas šiek tiek pakeitė situaciją. Sako, kad galėjo dalį to paties Sauliaus Skvernelio elektorato balsų pasiimti jūsų būtent kandidatavimas. Apskritai, jeigu kalbant apie tai, ką mes šiandieną matome, kokie tie rezultatai. Toks yra teiginys iš politologų senai, kad prezidentą išrinks Kaunas ir regionai. Kaip jūs galvojate? Matysim, kas išrinks tą prezidentą. Nėra abejonės, kad Kaunas ir regionai turi didelį įtaką. Na tai lukterkim iki gero vidurnakčio arba iki paryčių. Tada bus aišku. Jūs pats ką planuotumėte remti, jeigu jums nepavyktų? Aš pats neplanuoju nieko remti. Nieko neremtumėt, ar ne? Antrame ture? Ne, tikrai taip. O kodėl? Todėl, kad ne tie kandidatai, kuriuos galėčiau remti. Tai visų pirma negaliu remti žmonių, kurių pažiūros netitinka mano. Tai visiškai. Jūs dar prieš ateidamą šią sakėte, jau kaip ir aišku, nors štai mes su Marium vis laukiam iš tų didžiųjų miestų, bent kažkokio tai rezultato, jūs sakėte, tendencijos aiškios. Tai ką jūs turėjote omenyje? Tendencijos daug maž. Aš manau, kad ir per tą mėnesį mačiau tas tendencijas, kad taip gali būti, nors dar daug, tarkim, trečia, ketvirta vieta gali dar taip po truputį artėti. Aš taip ir jaučiu, kad apie tą situaciją turėtų suktis mano rezultatai. Trečia, ketvirta, jūs turite menį, kad jūs arba trečias, arba ketvirtas galėtumėte būti? Pažiūrėsim, dar daug, tarkim, kiek čia, kaip rezultatai atrodys. Kolegijai, kuri, kaip ir minėjo, dar sykį kalbėsi su Ingrida Šimonytė šiek tiek vėliau, maždaug po nepilnos valandos, pas mus yra Vytenis Andriukaitis. Gitanas Nausėda, kiek štai kolegai Mariui pavyko rasti internetinį erdvėj, lyg ir pasisakė apie tai, kad jam jau aišku, jog į antrą turą papuola jis pats ir Ingrida Šimonytė. Toks scenarijus buvo visada svarstomas. Tai vienas iš scenarijų. Bet dar anksti, ką nors prognozuoti, tikrai anksti, lukterkime žymiai didesnių skaičių, nes ir regionai, ir kiti miestai dar tar savo žodį. Kurie miestai jūsų manimo nulems? Aš manau, kad gali lemti Kaunas, Panevėžys, Šiauliai, Alytus, Klaipėda. Tie miestai truputį kitokie negu Vilnius. Ką reiškia kitokia, ką jūs turite omenyje? Juose rinkėjas yra mažiau pasiturintis. Ir ką jis renkasi? Jūsgi pats keliavot po tos miestus? Aš manau, kad ko gero jisai netiduotų pirmenybės Gitanui. Tiems paminėtiems, ar ne? Jo, Gitanui Nausėda Šimonytė. Gali būti, kad situacija gali keistis. Aš norėčiau paklausti pono Andriukaičio, kaip iš tikrųjų Lietuvos socialdemokratų mohikano, neužpykit už tokį mano palyginimą, iš tikrųjų. Kad labai malonus palyginimas, ponas, turbūt. Ponas Tomilinas, iš valstiečių gretų, štai, na, jūs turėjo jums priekaištų ir dėl darbo Europos komisijos komisaro kėdėje, ir teikdamas, kad, kairesnių ir tikresnių kairiųjų Lietuvoje už valstiečius dabar nėra.
Kaip jūs ką tik kalbėjote apie rinkėjus, kurie yra mažiau pasiturintys, ar ne? Tai kaip jūs reaguojate į tai, kad štai jau ir Andriukaitis, ir socialdemokratai jau nebe kairieji, kairesnių ir tikresnių nebėra už valstiečius? Na, baigėm. Čia net ne reakcija. Na, aš Tomui Tomilinui parašiau atsakymą šiek tiek ir po to dar galėčiau pakviesti į debatuoti, jeigu iš tiesų jis yra įvardyje save kaip leftista. Žinoma, tas leftisto sąvoka yra labai plati ir joje telpa labai skirtingų radikalių pažiūrų, kairiųjų pažiūrų žmonių skaičius. Tai vis tik norėčiau aš sužinoti, kokios jo pažiūros atitinka, tarkim, tą įsivaizduojamą kairėje pažiūrų sistemą pasaulyje ir Europoje. Ir čia žmogaus teisės ir visi kiti dalykai, tai jeigu žvilgsite į Skvernelį ir kitus, tai, žinot, na, būtų sunkuoka pasakyti, kad tai yra kairiųjų pažiūrų žmonės. Taip, aš dar tada, taip, bet aš tada ir noriu paklausti, kad iš tų trijų, ar tai Nausėda, kuris dabar pirmauja, Skvernelis, Šimonytė, tai jūsų požiūrių nei vienas neatstovauja? Iš tiesų, ta, kaip jūs pasakėte, Mohikano pozicijos prasme, akivaizdu, kad ne. Nes tai socialdemokratija, rinkėjai, socialdemokratija, matot, yra labai sudėtingas pažiūrų modelis. Jis iš tiesų reikalauja labai didelių pastangų. Rinkėjas juk nebūtinai turi žinoti visus socialdemokratijos elementus ir taip toliau jis renkasi konkretų šūkį, konkrečią mintį, konkretų pasiūlymą ir ta prasme jisai neidentifikuoja save su pažiūrų mokykla, bet politikoje esantys žmonės. Tai jie turi identifikuoti save su kažkuo. Bet ponia Andriukaitė, tai vat modeliais gal jūs vadovaujatės, rinkėjas tikrai nesivadovauja modeliais. Tikrai taip. Tikrai ne. Ir rinkėjui labai panašu yra ir jūs, ir ponas Skvernelis. Kaip jūs sakote, kad jeigu žiūrėti į tą elektoratą, ar ne, mažiau pasiturintis asmenys ir taip toliau, ir tarkim tie patys socialdemokratai už ką atstovauja, tai ponas Skvernelis tikrai renka tą elektoratą. Iš dalies tą elektoratą renka ir ponas Nausėda, sutinkat? Ir va čia gali būti įdomus, įdomi kova. Ponas Nausėda dengia, sakyčiau, tokią kairiojo centro vidurinės klasės žmonių dalį. Bet kairiojo centro kairė ir po to jau bednesnė dalis, tai tikrai ponu Nausėda jie netiki. Čia 100%. Dėl to, kad jis bankininkas turbūt, ar ne? Nėra abejonės. Bankininkai nėra tas patikimas partneris žmonėms gyvenantis iš minimalaus darbo užmokesčių. Nu, nėra to taip. Čia gerovės valstybės plakatų yra daug Vilniuje, bet ar tai iš tiesų, ką nors sako apie gerovę tiems žmonėms, kurių minimaliai alga yra 500 eurų. 500-505, tai akivaizdu, kad ne. Bet ponė Andriukaitė, jūs kaip ir ne tik socialdemokratijos mohikanas, bet ir kaip apskritai politikos mohikanas, tai turbūtgi išvelgdamas tas tendencijas, na, galite jau truputėlį iš karto matyti, kaip kas gali būti. Tai aš suprantu, kad jūs čia svarsto dėl tos trečios, ketvirtos vietos, kad čia visaip gali pasiversti. Bet pirma, antra vieta šiuose rinkimuose. Tiesa, aš nenustepčiau, kad gali būti versija, kad pirmoji vietoje galėtų būti arba Gitanas, arba Šimonytė, antroji vietoje galėtų būti tie, kas dalinasi antrą trečią. Neatsmešiu dar šito. Nes vis tiek manau, kad du konservatoriai, kad išeitų į antrą į ratą, du konservatoriai, nes ir Gitanas yra pats save įvardės konservatorium, centro dešinės, ir Šimonytė pati save įvardės ir konservatoriai remiama, bet kaip, sakykime, dabar įvardinti kaip krikščionė demokratė konservatorių partijai. Aš manau, kad tai būtų iš tiesų dideliai daliai Lietuvos visuomenės, tai būtų sunkus pasirinkti. Gerai, tada pažiūrėkim, kaipgi tas antras turas, jau paburkim dabar iš tų kavos tirščių. Jeigu vis tiek, bet kokiu atveju išeina, kaip jūs sakot, vienas iš tų konservatorių tada, ar ne, į tą antrąjį turą. Ir Saulius Skvernelis, ir kas tada jūsų manimu, ir kaip čia toj Lietuvoje dabar gali pasiskirstyti? Jeigu išeitų kažkas iš tų trečios, ketvirtos vietos žmonių, tai tuomet, aišku, tas, kuris būtų iš to konservatyviojo flango, jam būtų sudėtinga laimėti. Kadangi vis tiek sako Ingrida Šimonytė dėl to, kad taip aiškiau siejama su konservatoriais turi tas lubas.
ar ne, reiškia, konservatorių elektoratą, kuris yra ribinis. Gitanas Nausėda lyg ir turi tokias platesnę manevrų laisvę šiuo atveju. Bet platesnė, bet jisai taip pat turi tą pačią dalį rinkėjų su konservatoriais. O nebejoti. Nedaugiau jūsų manimu. Aš manau, kad jie dalinsis kažkurią dalim tą dalim. Žinoma, kaip minėjau, Gitano Nausėdos elektorate yra ir kairiojo centro žmonių. Ir gal turbūt jis yra ir tų, kurie aplamai konservatorių nemėgsta tokią poziciją. Ar norėčiau įsiterpti, nesuskaičiuota daugiau nei pusė visų rinkimų apylinkių rezultatų. Pirmas Gitanas Nausėda 31,5%, Saulius Skvernelis 26, Ingrida Šimonytė 23. Bet žvelgiant į tas apylinkes, kurios yra suskaičiuotos Kaune ir Vilniuje, Ingrida Šimonytė absoliuti lyderė. Vilniui 3 apylinkės, Šimonytė 45%, Nausėda 25, Skvernelis tik 10. Kaune vienintelė apylinkė, Šimonytė 41, Nausėda 31, Skvernelis 14. Taigi, jeigu ta tendencija laikysis, tai iš tikrųjų dramos dar bus. Bus, tai nėra abejonės, kad taip, kaip aš minėjau, gali būti, kad Šimonytė gali turėti tą konservatyvų elektoratą tiek Kaune, tiek Vilniuje. Čia, bet supraskim, kad yra didelė dalis regionų ir kita Lietuva, kuri gali keisti padėtį. Dėkuojam Vyteniui Andriukaičiui, kuris šiandieną pas mūsų studijoje viešėjo. Ačiū. Bus visiškai netrukus po trumpos pertraukėlės pasijungimas į Gitano Nausėdo štabą, taigi likite kartu su Lietuvos ryto televizija.